labą rytą. Išplaukinėjom iš Klaipėdos. Plaukiam patostogauti į Švediją, bandysim pasiekti Stavulmą. Ir pirmas tikslas, Gotlando sala, plauksim į Farazundą. Senokai jau jūrai nebuvę. Ką, keliam burės ir varom. Plaukiam su visa šeimyna, aš Luka ir Jana. Vakaras. Atsidūrėm Farazundė. Sąsmaukai tarp Faro salos ir Gotlando. Plaukėm 27 valandas, man atrodo, buvo žiaurus plaukimas, todėl videkilė nedaug. O atplaukėm, truputį nusnaudėm ir, nu, patenkinti savo plaukimą. Biškį Joana negalavo, Luka gerai viskas, tai atvarėm. Vėjo buvo labai daug, bangavimas irgi didelis, tai nebuvo kada filmuoti. Už tai ir nieko nededam tą temą. Mano ponės atkentėjo. Ekskursija prasideda po Farazundą. Dviračiais nusimaudėm, palsėjom ir varom apžiūrėti, kaip čia kitas Farazundas gyvena. Pamajuok kukutę. Atėte, parodik čia. Atėte, va. Važiuojam valgyti ledų. Kukū! Pamajuot reikia dėti. Labą rytą. Šiandien varom į Faro salą. Prie tų akmeninių gamtos išdaigų. Pakirksot, nusimaudyti jūroj. Ir kelsimės dabar su keltu. Bele kokios eilės šitą Faro salą. Iš Gotlando mašina daug sustoja, laukia keltą, mes gal kaip nors prasmūksim vis ekologiškam transporto priemonėm greičiau. Ką darai? Pamajuok čia. Taip moka. Ant akmenukų, nepargriūk. Tuok rankytę. Einam. Nu, mesk. O! Kaip numetį tuos. Šiandien yra Leono gimtadienis, tai šiandien visą dieną galvosim apie tave, Leonai. Su gimtadienį sveikinamės tave. Ačiū. Atvarėm į Tailandą. Nu nelaižyk akmenukų, kunigai čia dirbi. Eita. Bumbus, atsargiai nelipk į vandenėlį. Vandenėlį, lipk į akmenį.
сыр. Уважаемый Вадим. Пробуем. Кащевица. А Сергей Покелим атака с Жемина. Paro sala už manęs. Mes varom į Švedijos žemyną. Chill grill motor. Good dead man. Štylis vėjo nėra. Rodo, kad biški bus. Kiek bus, neaišku. Nes aš jau nebetikiu šulyje. Kažkaip nepasiseka atspėt. Nu bet... Maudynės, pliuškinės. Čia buvom sustoję, kai varėm šitą laivelį. Iš Javlės. Kaip pavadin, labai graži vieta. Bangos nėra nieko. Smagu, tik neaišku, kas čia liks per naktį, o kas neliks. Na, Jonai, maudas aš irgi labai norėčiau. Kukutė mėga. Va, taip gyvenam iš vandens.
Vateriai prie pat Stovolmo ir gražias sadybas. Idealiai sutvarkytas atrodo kaip iš pasako. Kuom lietuviai skiriasi nuo švedų, tai čia jaučiu jie nekilnojamą turtą, kaip perka, tai mes Lietuvoje perkam žemę, tai jie akmenį. Labas, nusipirkau akmenį, statysiu namą. Kai vietiniai varom į senamestį. Kukutė pamajuok. Atėjote parodė. Įėjimas į rūmus. A va ten va mūsų minutė stovė. O čia užkariautoja arklis. Čia Jana fotografuoja vis. O čia kukutė. Atėjote. Pamajuot. Va. O arkliukas ten. Ties palvoti namelį išsvajoti į Janas, kur nepamatė. Ir dabar būtiniausiai reikia pamatyti. Va. Ties palvoti namukai. Čia jie tik trys ir yra. Tipo, ir ant atvirutės rodo, kaip ir visą laiką. Tipo, išsirink šalį, nuvaryt, ką nors pamatyt ir tik tą daiktą ir pamatai įspūdingiausia, kas ant atvirutės. Tai, va, atvirutė. Važiam ir sustoja kažkoks. Nesuprantu, kas parašyta. Vidury kelio, tai kaip pravažiuoja dabar. Užrodam ant vieną ratą su dviračiais į viršų. Kaip čia vadinasi, nežinai? Neprisimenu kalnas. Nu, tai pamatas, čia viskas iš viršaus. Gražu. Čia Stokholmo barbakanas. Belegai žmonių susirenka kažko. Gal saulės palydės. Va, stalą atsinešė. Čilina. Nu, gražu čia. Paro namą. Va, ko nematom iš viršaus, tai iš apačios nufilmuosim. Turėjom būtent va viršui, bet kas dabar lips ten, kad kas nors tegul lipa. Į visokių universitetų, į bažnyčių, į visokių gražių pastatų prifilmuosim, pribūsim va. Daug čia važiuojam, žiūrim viską, ekskursija vyksta keurą parą non-stop 247. Kas pamajuos? Luka, kas pamajuos? Nieks. Nu, truputį jaučias, kad sumažėjęs turistų srautas. Tokiose vietose čia, man atrodo, turėtų būti knibždėlynas lengvas. O kokios gėlytės gražios? Pauostik. Oi, kaip skai. O,
Ai, ta va geli deš. Ai, bičių yra. Štiš bitėm padaryk, štiš. Štiš, štiš, dar. Dar padaryk bitėm, štiš. Musiai, dabar musiai padaryk, štiš. O. Vat taip. Vat taip. Buvom ten ant kalno, ten to va, kur matosi tas bokštelis. Atvarėm į kitą pusę dabar. Padabot. Jau pavogi gėlytę. O tai bus tau. Ač. Eik pas mamytę dabar pavogi. Eik pas mamytę. 9 valandą. Belia kaip tuščia. Žiūrėk. Tuščias miestas, iškai, apakė. Kiek kartų tekia būt čia knibždėlinas. O dabar žmonių nulis. Pandemija. Va, kaip ta žodis žiūri. Net gera būt, kai nėra tiek daug žmonių. Į vaikų žaidimų aikštelę. Va. Ne, ne, ne. Vilioka? Ne? Kaifas, ne gyvenimas, gatvės tuščios. Va, važiuojam savo kaip ponai. Dabar vaiko privalumai, tai visi visur užleidžia, praleidžia. Tipo, tu su kūdikiu gali varyti. Čiotkai. Turi vaiką, turi pirmenybę. Kartais gali virs ir labai reikšminis pasijūti. Tie laiveliai, kurie be kylių, tai yra skraidantis. Šitam biški šalia padėtas tas kylis. Nu, tai gal plauks. Nelabai suprantu prabangos reikalą. Vidury miesto bulvės augina, sodas. Antrą matau tokį jau. Vieną parkę ten anksčiau serbentai, rabarbarai, gėlių, pupelių, kopūstų. Turi žodžiu viską. Vaza muziejus šitų medžių. Ai. Čia pristatyta dar visokių laivų restauruojamų senovinių. Tai Vaizdos muziejai, tikrai rekomenduočiau užeiti, kas būsite Stokholme, čia tikrai įspūdinga. Laivas išgulė labai ilgai jūros dugne, kol jį partempė, ištraukė lauk, partempė į krantą ir pastatė va tokį muziejį. Čia yra iš tikrųjų jisai įplukdytas iš dugno Stokholmo, pro šituos va šliuzus įvarytas. Ir dabar puikiai veikia muziejus, net stiebai išlindė ten matosi, apvažiuosim aplink, pasimatys. O čia aplinkui va, tokie laiveliai irgi eksponuojami. Ir va, stiebai išlindė matosi. Tai medžiai, tuoj baigsit, išjungs medžius. Va, stiebai išlindė, laivas įspūdingas, daug skulptūrų, neatsimenu 100 su viršum, ten skulptūrėlių pridrožta, visos kaimas drožė ir dėja savo. Luka, kur paukščiukai pamojuok, paukščiukam, atėjate, paukščiukam parodyk. Nu va, dar vienas muziejus ten, neatsimenu koks. Ir vazas šalia. Nu, paliekam Stokholmą, varom atgal. Pakeliui nakvosim Škeruose kur nors. Be uostų, be nieko. Kažkaip mum pakako čia poros dienų, galim sakyti, paros. Ir va. Aplankiam, vadinkim. Garlai veikim, gazuojim, kaip greičiai. Ko jūs manęs nepraleidžia, aš jį sukūrė. Dešinį alsą įdą. Nemoka buriuot gal.
nusimaudyt, brrrt. Į viršų sugrįžti. Bliam, rankšlaistį palikau. Vėl atgal, brrrt, laiptukais. Vėl į viršų. Tai gyvenam. Mūsų laivelis, va, ten tarp krūmų, čia. Ramiai karavėte. Visi atvaro, tyliai savo, ramiai, gražiai. Be jokių bairių. Praeitą naktį mėgojom už, ne praeitą, už praeitą, už to akmens, už to salos, tai ten irgi panašia. Inkaravėte prisirinka žmonių. Tai populiari vieta, vadinasi. Jokio triukšmo, jokių balių, jokių festivalių, laivų daug, bet vis tiek labai ramu. Tinkara, kas prie krantą. Ten benamės mano. Varikščias ant akmenėlė. Pasėdė, laukė tėvą. Kur pelėda yra? Jo. Sariuka, iš prasileidom keletą dienų, nepafilmavom. Čia yra Ninas Hamno uostas. Mes dabar iš jo išplaukinėjom, varysim į Gotlandą. Buvo nelabai filmavimui kažkokios nuotaikos, dėl to, kad buvo nerimas dėl oro sąlygų. Bet dabar mes tą uostą paliekam ir varom į Gotlandą, nes turim langą. Tai va. Fainas uostas, toks tipo kelias čia hebra iš Visbio į Ninas Hamną ir iš Ventspilio plaukė keltas, tai galim ir su keltu grįžti į savo pusę. Bet mes taip nutarėm, kad Joana su Luka atlaikys. Va, vieną atlaikė jau. Ir bandysim įveikti savom jėgom. Kelia.
keli čia. Gaila, baigiais atostogai. Labai gaila. Na ir paskutinis švediškas rytas. Apleidžiam Farozundą mariną ir gazuojam Lietuvą. Dabar vėjas palankus, gal kiek biški per stiprus, bet manau kažkaip išsisuksim. Tai ką, buvo geras atostogas, ačiū Švedija. Čiau, paka. Dabar tai nori sniegą. Iki.